Labą dieną. Labą dieną. Tai jau netrukus jau euro, galima sakyti, jubiliejus, 5 metai Lietuvoje. Tai ką mes gavom visgi su tuo euru? Taip, iš tikrųjų jau 5 metai kaip Lietuvoje turime eurą. Ir tie 5 metai Lietuvai, Lietuvos ekonomikai buvo išties neįliniai. Mes išgyvenome ekonominio verslo ciklo pakilimo fazę, kuomet iš tiesų gyvenimas ėjo tik gerin. Nedarbo lygis gerokai susitraukė, darbo užmokestis augo 2-ženkliais tempais ir tų tokių teigiamų poveikių buvo labai daug, tad na, švęsti šiandien galime tikrai nemažai. Bet vis tik tą euro efektą labiau būtume pajutę, jeigu būtume jį įsivedę pirmų bandymų 2007 metais, nes būtent 2009 metų krizė buvo tas rimtas išbandymas Lietuvos ekonomikos prieš išorę šoką ir tas stabilumo garantas, kurį neštų euras, tas vidinės valiutos neturėjimas ir vidinės valiutos rizikos neturėjimas mus būtų tikrai labai nemenkai sutaupę tiek gyventojams, tiek įmonėms, tiek ir pačiai valstybei nebūtų tekę daryti karštligiškų, sakykime, naktinių reformų ir skolintis už arti 10% palūkanas. Tai tarkim, Lietuvos banko vadovas Vitas Vasiliauskas džiaugiasi ir sako, kad euro ekonominis poveikis Lietuvai, tai čia buvo ir spartesnis ekonomikos ir pajamų augimas, pigesnis skolimas, atpigę mokėjimai, išnykusios ten litų ir eurų keitimo išlaidos, bet žmonės jaučia tai ką kita, kainos tai gerokai šoktelėjo. Taip, tai iš tikrųjų tas kainų augimas, kadangi namų ūkiai, žmonės, gyventojai labiau supranta tai, kame gyvena, tai natūralu, kad jie arčiausiai to, arčiausiai kainos. Vis tik taipogi žmonės nemato to plataus paveikslo ir neįvertina kitų tokių pakankamai objektyvių poveikių, dėl ko kilo tos kainos pastaraisiais metais. Kad euro efekto nebuvo, tai tikrai matyt ir pats Lietuvos bankas taip nesako, bet objektyvių veiksnių kainoms kilti buvo labai nemažai, nes kylant ekonomikai tai taip sparčiai, ką mes stebėjome pastaruosius keletą metų, kylant darbo užmokesčiams po 10% per metus, tai natūraliai veikia darbo kaštų eilutės ir atitinkamai tai paveikia ir galutinio. Bet tarkim, jūs sakot 10% kylant, bet tai kainos kai kurios, bent jau paslaugų jos kilo, kaip ten sako, vienas prie vieno. Ir žmonės sako, kad valdžia mums žadėjo, kad kainos nekils, įvedant euro, dabar pasižiūrėkit, kas darosi. Tai žmonės taip, jaučiasi apgauti? Na tai negalima tai vienareikšmiškai sakyti, kad žmonės turėtų jaustis apgauti, nes taip nebuvo. Taip, kainos augo priklausomai dėl, tarkim, kalbant apie paslaugas, nes na, namūkių gyventojams ta paslauga, jinai ypač patiriama kaip kirpyklos paslaugos, restoranų paslaugos, labai, na, sakykime, epizodiškai kartą per porą mėnesių jaučiasi tas kainos didėjimas. Ir natūralu, kad kylant darbo kaštams tenai, tai tiesiogiai veikia ir kaina, bet bendras kainų krepšelis tikrai taip reikšmingai nepaaugo ir tos tokios tendencijos kaip pasaulinės naftos kainos, kurios iš pradžių labai krito, po to iš tikrųjų 16-17 metais apsivertė ir kilo aukštyn, priklausomai nuo OPEC'o sprendimų ir taip toliau. Taip pat pasaulinės maisto kainos ir jų tendencijos paveikė Lietuvą ir ne tik Lietuvą. Pastaraisiais metais kainos kyla ir Latvijoje, ir Estijoje, ir toj pačioj Lenkijoje, ir toj pačioj Lenkijoje maistas brango dar sparčiau negu Lietuvoje. Tai jūs norit pasakyti, kad na, ta prasme, jeigu net ir mes būtumėm likę prie lito, vis tiek tos kainos būtų tiek pakilę? Taip, jeigu mes būtume prie lito ir išgyvenę tokią sėkmingą distanciją ekonominę prasme, tai kainos būtų kilę, nes natūralu, Lietuva per pastarį dešimtmetį prarado apie 10% darbo rankų ir kuomet yra paklausa išaugusi natūraliai tiek paslaugų, tiek prekių, tai tų darbo rankų reikia ir jų kaina kyla. O paslaugų segmente darbo kaštai sudaro tikrai reikšmingą dalį. Ir ypatingai tai ryškų statybų apdailos segmentuose, tuose pačiuose grožio paslaugų segmentuose, kur natūralu gyventojai susiduria su jais epizodiškai, nedažnai ir tą spartų augimą tikrai tiesiogiai pajaučia. Tarkim, kai kurie žmonės dabar vis gina, ta prasme, apgailestauja, kad mes įsivedam tą eurą ir sako, kad tai buvo mūsų klaida. Kaip jūs žiūrėtumėte, tai buvo klaida, kad mes įsivedėm tą eurą? Galbūt prie lito būtų ekonomika dar labiau kilusi, o ten tos kainos nebūtų visgi tiek šoktelėjusios? Ne, tai tikrai nebūtų klaida, nes iš tikrųjų reiktų prisiminti, kad Lietuva litą turėjo
tik tai, na, sakykime, kaip vaizdinė prasme. Vis tik tas mūsų litas jau eilę metų yra susietas su euru ir tai buvo techninis žingsnis pakeičiant vieną piniginį vienetą kitu, bet taisyklė žaidimo nuo to nepasikeitė. Ir tokiai mažai ir labai atvirai ekonomikai, kuri tikrai yra jautri išorės tendencijoms ir ypač daug eksportuoja, tai tas kelias yra vienintelis ir jis buvo pasirinktas teisingas. Jeigu būtume likę su litu, vis dar turėtume tą savo lito nešamą rizikos kepurę, tai reikštų, kad skolintis litais būtų buvę brangiau negu eurais, vis dar tas būtų žirklės tarp paskolų palūkanų litais ir eurais. Taipogi, na, tos ekonominės suprastėjusios aplinkos akivaizdoje neturėtume to tokio stabilumo stuburo, kurį turime dabar. Dėkui Jums už pokalbį. Dėkui Jums.